šventuoji dvasia, tu esi šviesos ir gyvenimo šaltinis. Ateik į mūsų širdis ir protus. Apšviesk mus ir parodyk mums tiesos bei meilės kelią. Pripildyk mūsų savo išmintimi ir malonę. Suteik mums jėgų sunkiais gyvenimo momentais. Įkvėpk mūsų širdis gerų darbų troškimą. Padėk mums įveikti visas abejones ir būk su mumis bei padėk mums siekiantiems šventumo. Leisk mums jausti tavo švelnumą mūsų sielose. Uždėk mumis tikėjimo bei vilties ugnį. Padėk mums mylėti artimą. Taip, kaip myli Dievas. Bei padėk mums tapti šviesa šiame tamsiame pasaulyje. Šventoji dvasia, pripildyk mus savoji buvimu. Padaryk mūsų gyvenimus gyvų liūdimų, vedančių link Dievo Tėvo. Meldžiame, kad ateitum ir liktum mūsų mumis iki pasaulio pabaigos.